Aš džiaugiuosi, kai aš turiu tokią profesiją. Manęs dažnai klausia, ar atostogų eisi, sakau, aš visą laiką atostogose. Vietoj pasidaryti. Aš su Algimantas Paulauskas, Vytauto Didžiojo universiteto biologijos katedros profesorius, tuo pačiu vedėjas, bei ne tik profesorius, bet ir vyriausias mokslo darbuotojas, aplinkos tyrimo centro šiuo metu vadovas. Nu, ir gali traukti. Esu Dalytė Mardosaitė Busaitinė, Vytauto Didžiojo universiteto gamtos mokslų fakulteto biologijos katedros doktorantė. Šiuo metu esu ketvirtam kurse biomedicinos mokslų srityje. Va, mat, kokio dydžio tai? Doktorantūroje esi kaip vienas, toks posakis, tai yra vienas laukenė karys, tai iš tikrųjų yra visa grupė, kuri tau padeda ir be kurios tu nieko nepadarytum. Mūsų universitetas buvo vienas išskirtimas tuo, kad biologija mūsų universitete buvo šiuolaikinė, ne klasikinė, kaip sako, apibūdinti augaliukus ir gyvūnus, ar žolytės ir žuvytės ir drugelius, o iškart pagrindas buvo molekulinės dalis. Didė dalis studijų programoje skiriama buvo biochemijai molekuliniam darbams, užtad mes ir mūsų magistrantūra buvo įsteigta molekulinė biologija. Ilgai Lietuvoje buvo tik viena. Šiandien mokslas nebėra toks siauras, kad nori šit, kad vieną kartą galim be kūrybos sudaryti. Tai ne plytų krovimas arba nemalkų skaldimas, kaip pasakė, tą padariau. Mokslas lengvai nesidaro. Atrodo, kad čia vat yra, eikit, paimkit ir padarysit. Nėra taip. Nėra taip lengva, kaip atrodytų, galėtų būti. Kitą kartą būna sėdi ir iki 11 ir dar net nesinori namų, dar nori toj laboratorijoje pabūti. Ir kai tokia aplinka, tai nu, tikrai jautiesi kaip antroji šeimoji. Kiek ten tų gulbiukų yra? Su visais gulbiukais, matai. 1, 2, 3, 4, 5. Šiuo metu auginu 5,5 mėnesių dukrytę ir iš tikrųjų sunku suderinti su tais tyrimais, bet labai supratingumas yra ir iš dėstytojų, ir iš kolegų, ir būna pasidalini ne tik tais tyrimais, eksperimentais kažkokiais, ar ten idėjo mintim savo rašant darbą, draugiški santykiai ir pagalba, ir užjautimas, ir iš kitų kolegų, kurie irgi augina mažus vaikučius, nu tai tas toksai labai šiltas ryšys, bendravimas, tai va tas va labai palengvina tą darbą. Kartais juokiasi iš manęs, kad čia jau anukai bėgioja po mūsų auditorijas, atsiveda jie ir savo vaikus ir į tarpais, kad nėra kur palikti ir tą šeimos ratą katedroj. Ir tai kai kurios kambarius matyti, ką man reiks taikyti kaip vakaruose, kad matyti reiktų kartais ir tuos tokius šeiminius kambarius turėti, kur galėtų kartais ateiti ir prabūti bendriau tie vaikai, nes tai irgi matyti išskirtinius universitetų sąlygų sudarimas. Paragauti reikia, pažinti viską. Taip. Nors ko mums lapelį. Tenka ir dėl išlauko medžiagos paimti. Nesu tas, kuris pats nebūtų krūvinus rankus. Pats ir skrodžiu, pats ir tą mėšlą uosto. Ir kadangi reikia atlikti, nes nieks nepadarys šito ir nesulauks. To moka ir savo studentus irgi ir doktorantus. Ne vien pasakyti, kad kažkas kitas turi padaryti. Po savęs turi būti, kaip to pasakymas, nuo gimdyvės iki duobkasio. Turi praeiti, tą daryti ir pasidaryti, gal tai tada kiti vertins ir nelauk, kol kažkas padarys. Nu, viskas.
tokių žmonių yra daugiau mūsų universitete ir kiek bendrauju, tai leidžia būti laisvam, atviram, visiems prieinama, neuždaram universitetui. Ta dvasia, matyt, čia ir dalis tokių artėjo mūsų universiteto laisvamanių.